Tačiau būki mums gailestingas ir mes tau šlovinsim tau kaip vardą. Vardą Dievo Dievo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Sekmadienį šiuose šventuose mišiuose melžiamės už šią parapiją, aukotojų intenciją. Taip pat prisimename šios atminties tėvo Stanislovo atminimą, minėdami 95-asias gimimo metines. Sveikinu nuoširdžiai jus visus, ypatingai mūsų brangius svečius, šioje šventų mišių aukoje melskimės už šią parapiją ir už kitus, kad Dievas būtų gailestingas mūsų prašymus išgirstų ir klausytų. Pradėdami išganymo paslaptį švęsti, atsiprašykime Dievą vienas kitą už savo klaidas, savo nuodėmes, savo namus ir priimkime apšlakstamą švęstų valgymą. Apšlakstykime mane. Visada dalindavo savo
Angelas nuvėrė.
maldos žodį su didžiausia pagarba, kaip ir kiekvieną žmogų. Jeigu tu kitą gerbsi, ir tu būsi gerbiamas. Tiesiog ta pagarba žmogui. Taigi, atvažiuoja viena mergina į Paberžę, kuri nepažįsta tėvo Stanislovo, bet sesuo jai sakė, tu nuvažiuok ir susitark dėl krikštynų, man reikia irgi pakrikštyti, kada galės tada. Atvažiuoju, sako, ruduo gražus oras, sėdi medyje žmogus, užskina obolius. Tokia kaip pižama kažkokia, ir drobinė kelnė, nori žiūrėti tokį drobinį. Ateinu, sakau, labą dieną, ką jūs galite pasakyti, kur man rasti tėvą Stanislovą? Sako, o tamsta kokį reikalą turėjau? Taip, sako, aš dėl krikštynų. A, tai palaukite, minutėlė. Išlipa iš medžio, nuėnė į savo celę, apsivelka su tana, susinepatogino, kad jis taip jau išsirėdęs. Ir atėjęs, sako, prašau. Ir pagarba žmogus, jaunam, jaunai mergaitei, netingėjo nuveikti ir persirengti ir priimti taip kaip kunigas. Jis niekada nesidrovėdavo vilkėti batinuką, nes reikėjo tas tvoras mūryti. Savo rankoms, sako, kiekvieną tvorą išmūrėjo apie kiekvieną tą stulpą, kad jis statyti tvorelės. O kiek privežė pusę nuveiktų, kiek išgelbėjo, kiek pirkėjo vienam gyvenimui. Taigi 39 metus Ivanas Stanislovas puošė Paberžės didžiausią meilę. Ir kiekvieną mums daug sykių sakydavo, tik darykti su didžiausia meilė. O tu barščius verdi, o tu grindis plauni, o tu žmonės vedžioji, su didžiausia meilė. Ir pajusi čia visi. A jeigu be meilės, dėl prisurko, nei nepradė, nieko iš to nebus. Taigi va tokie kasdieniniai kažkokie pasakymai, tai vieno sakinio, tai yra kito sakinio, tiesiog tave tai paveikdavo, tu negalėjai šito negirdėti, nepastebėti, neužfiksuoti. Ir reiškia vėl, jis vedžiojo mokytojo ekskursijas ir sakė, mokytojai, jau pavasaris, matau, jūsų veidė šypsenos nebėra, į galvą jums skauda. Jokios tabletės, tik fizinis darbas. A jum reikia, nereikia, čiupkite dirbti dabar kartą per vietą. Praeis trys dienas, tai gal jūs pradėsite šipsuotis, tai gal jau nebeskaudės. O ta išminti, ką jis, devyni metai tremtyje, devyni metai trys mėnesiai, ką jis išnešė savo pečių, jis visą tą mums dalino. Kiekvieną dieną, jeigu tik tai norėjai, tu galėjai keistis. Tiesiog ėmė į pavyzdį iš jo ir bandėjai kažkiek pasikeisti. Nes jis kiekvieną būdeną taip pat mėnė ir nereikėjo būti nei alkoholikų, nei narkomanų. Čia kiekvieną žmogų, kiekvienas mes turim kažkokių gimtinių, kokių negerų dalykų. Ir kiekvieną jis, kaip psichologas, labai geras jis matė, kiekvieną žmogų tarsi rentgenu peržvelgdavo. Bet be galo tolerantiškas, niekada jis neparodydavo, kas pas tave blogai. Bet po truputėlį, gerai, ką pasako, kitą dieną ką pasako, jums tai, kodėl man tai pasako. Ir tai turbūtčiau, kad bandai keistis, nes susivokit. Kartais už nepadarytą darbą pagirdavo, labai susigėsdavo, pasistengdavo dar geriau padaryti. Bet niekada nepardavo, niekada ne. Žodžiu, sakydavo, tik tai gerumų reikia žmogų būti, o nes agresija, gimta agresija. Taigi, sakydavo šiandieniniai pedagogai, tėvelis Stanislovas mums savo pažiūrą, reiškia, renka tos saldainius, santuokos, daugybės saldainius, renka, atvažiuos ekskursiją, vaikus apdovanoja saldainius. O vaikai ką daro? Saldainiai būna papiriuką ant žemės. Būdavo dienų, aš nemačiau tiesą, bet anksčiau, sako, būdavo po 40 autobusų per vieną ekskursiją. Ir šitam, žinot, šiukšlynas jau turi, bet yra jis nei vienam nepasakė, tai kodėl tu meti dabar tą kabeliuką ant žemės. Nei vienam, jis tiesiog stebi, kaip šeimose vaikai auklėjo, kaip pedagogai dirba su vaikais. Na, o pasibaigus jau sunkiai darbo dieną, jis pasima kybarą, tai net ir renka tos kabeliukus. Ir jam nevėda tokiam išminčiui, iškiai šitą darbą daryti. O ką mes darome? Argi mes žiūrėsime, kaip jis dar
darbą dirba, mes lenkiamės kartu, jis mums rodė savo pavyzdžių, kaip dirbti. Aš niekada dabar nebegaliu dirbti. Guliu lovą ir žiūriu į lubas. Į dieną tas pats, į naktį. Bet aš visą laiką galvoju, ką aš jums pasakysiu paskutinį kartą atėjęs pas jūs. Sėdėčiau sakydavau, žmogus man tabletė. Aš jo laukiu kaip kokio vaisto, kaip tabletės. Nes visą satisfakciją duodamas galvą. Aš kaip išvykau, kad jau pats galvojau. Tai štai ką, tai ką aš jums pasakysiu atėjęs paskutinį kartą pas jūs. Beje, apie savo lygę, man buvo prostatos vėžys, perėjo į kaulus. Metastazas išplito po visą kūną, dabar tikrai žinau, kad aš jūs daugiau niekada nebeteisiu. Tai štai ką norėjau jums pasakyti. Nesusilituokite. Vyrai žino, kas yra lituoklis, a moteris ne. Tai aš paaiškinsiu. Kai jūsų kūnas bus visiškai paliegęs, nusilpęs, kai jūs negalėsite net rankas pakelti, pasistengkite, kad jūsų siela išliktų šviesi, kokia buvo visą gyvenimą. Kad nesusilituotų jūsų paliegęs kūnas su šviesia siela. Tai to nuoširdžiausiai aš jums ir linkiu. O dabar eikite. Žmonės nejo lauk, ėjo prie jo, klaupėsi, mučiavo rankas, vedė vaikus, kad palaimintų. Kai daug mažusi priejo, kas norėjo, tai man sako, dabar išeikite, uždarykite duris. Galo sunku jam tą buvo pasakyti žmonės. Tada, ką jį padarėme? Tada paprašė kėdę nunešti prie komunijos stalo, o čia va, nuvedėme už karantinį, pasodinome. Ir jis valandą laiką sėdėjo ir žiūrėjo į altorių. Aš manau, žinau, ir meldėsi ko gero. Ir manau, kad jis atsisveikinti su savo bažnytėlę atėjo. Nes daugiau jis nebebuvo atėjęs niekada, net ir vedamas. Jis labai mokėjo pasverti savo jėgas ir žinojo, kad daugiau nebeteis čia. Tik su karstu buvo paskirjuojant dažnys. Taigi valandą laiko, jis turbūt prisiminimais gyveno, kaip dažė švelniam spalvytėm tą altorių, kaip keitė tą bažnytėlę, darė jam tokią etnografinę. Sunku pasakyti, kokie jo jausmai buvo. Ir tada paprašė po valandos išvesti, kai vedėme per šventorių tą namelį, kuris gyveno. Dar pusantros savaitės atitikai mes įslaugėme visi čia pasikeisdami. Sakė, kur jo? Dabar aš norėčiau paaiškinti tą pamokslėlį. Mes stebėjome ir toliau tėvo Stanislovo vaikus, kaip vykdavo žmonės, norėdavo pasiužeiti į celę. Tam buvo leidžiama šokiai, gulėdavo visiškai silpnus. Tada vaik nekrutėdamas ir kai žmogus atvažiuodavo ir norėdavo dar jį aplankyti, mes tik laukom, tėvelį ir priimsite, atvažiavotės. Sako, viskite, kaip neilgam. Ir kai tas žmogus išeidavo, mes pribėgėme vaikui, palaukom, ką sakė, gal tą galim buvo pradėti, gal skundėsi, gal prašė ko nors. Sako, tik jie jau pasižiūrėjo į mane, sako, nu kaip tavo širdelė po infarkto nesikartoja, gera tavo sveikata. Sako, daugiau nieko, apie save jis nei vien žodį nesuskundė, nieko. Lenkiu metų proga pabūti maldoje, pastovėti prie jau kapo uždegimą. Mūsų klubo nariai šitoje važinėje ir muziejuje buvo du kartus su savo literatūrinė programa. Kai kurie iš narių yra dar gyvam tėvui Stanislavui, esant su jo bendravę, buvo pažįstami. Taigi leiskite jums paskaityti posmus skirtus tėvo Stanislavui šiam atminimui skirtus šiai dienai. Apie didelę šviesą. Trečią kartą į Paberžę atėjau, nerandu tinkamų žodžių. Šventa tyla sudrumsti bijau, stovi ties kryžim ant liaudės pelio kalno. Savo rankoje rodus jaučiu šiltos rankos delną iš karto tyliai, o paskui vis garsiau girdžiu žodžius, išsibarščiusius po tūkstančius širdžių.
lyg matau šviesų, besišypsantį veidą. Paguodą girdžiu, kad besigaivinčiam Dievas atveido. Žinau, kodėl skausmas ir nerimas tirpsta šalia gerumo ir vilties kerštas nusilpsta, lyg kažkas išdobės, iš karsto kelias. Ir prieš mano akis jo didelis nueitas kelias. Kai žvilgsnis, kai žodis sielą gydė, kai būdavo gyvenimo gruodyje gerumo gėris žydė. Tik dabar suprantu, kad paslapti didelio jo paprastumo, nesviruojančią valią prieš kasdienį sunkumą. Suprantu jo meilę kaip patį didžiausią turtą, aukščiausią jo valią, jo širdyje sukurtą. Kad jie visiems taip šventai dalintų, o pats už tai Dievo palaimą pažintų. Taip ir džiaugiuosi, kad stoviu po kryžiom paženklintų trimis vienuolio įžadais. Nekalbėdamas žodžiais, širdyje būt geresnis pats savo prižadu. Džiaugiuosi, kad turiu trupinėlį tos ramybės, kurią išdalinu. Jį paprasta, bet kaip didelė šviesa, visa Lietuva pažino, jį tėvų Stanislavų vadino.
Kadangi tikrai šalta ir aš manau, kad mes čia nieko daugiau ypatingo nenuveiksim. Pabaigai noriu sudainuoti su choru atlikti Verdžio operos Nabuko vergų chorą.